Esame vakarėjant, Prancūzijos, Vokietijos dangui. Esame prie istorinio Europos susitaikymo ir jungties tiltų. Tai buvo jungtis, kurie didžiavosi, kad jinai yra nekontroliuojama, paskutinius dešimtmečius. Tai buvo atvira siena tarp Europos susitaikiusių dviejų valstybių, kurios susitaikė po antro pasaulinio karo, įvertino antro pasaulinio karo susikūrimo ir pasaulinio karo priežastis, kad jos daugiau nepasikartotų, ir nusprendė eiti bendros atviros Europos kūrimo linkme. Ir štai dabar per daugybės metų jūs matote kaukiančius žandarmerijos, policijos patrulius už mūsų nugaros. Jūs matote tai, kas aš pats seniai galvojau, kad nebeegzistuoja Police Frontier, prancūzų pasienio policija, kuri yra įstatyta gan griežtai atskirais būriais čia prie šio istorinio tilto. Žodžiu, mes turime visiškai naują situaciją Europoje, kada Vengrijai pradėjus vieną po kito kitos valstybės, Danija, Švedija, pradėjo griežtinti vidinius įstatymus ir po truputėlį laikinai įvedinėti po 18 mėnesių, 12 mėnesių, 6 mėnesiais kiekviena valstybė įvedinėti pradėjo tam laikui vėl senasias sienas, kurios buvo užmirštos, nusileidžiantis barjerai, šlagbaumai jau buvo surūdyje, dabar rūdys nuimtos, vėl blizga, vėl atstatinėjamos pasienio būdelės, pasienio punktai. Žodžiu, Europoje vyksta kažkas neįtikėtino. Ir kartu tom pasinaudoja kraštutinės kairiosios ir dešinėsios jėgos tam, kad bendrai sustiprinti, pasakyčiau, antieuropinę paranoją ir sustiprinti antieuropinės nuotaikas ir pasakyti, na, mes buvom teisės. Mums tas šiandienas nereikalingas, euras nereikalingas, Europa nereikalinga. Ir iš karto visos tos imperijos, kurios yra už Europos ribų, pradeda tom džiaugtis, kas turėjo norą, kas nelinkėdavo Europai gero. Ir mane, kad žmogaus teisės, kurios yra Europoje, jos yra nereikalingos už Europos ribų. Ir plėtra jų yra nereikalinga, tai džiugauja, kad Europa yra šiuo metu įstrigusi, didžiuliai problemai, ką darys su milijonais besibraunančių į Europą žmonių, kurie iš viduržymio jūros valstybių, kurios yra apimtas panikos, pilietinio karo, žmonės bando gelbėtis. Na, tikrai, tik ką jūs atsimenat, kaip ties šito tiltu Obama tiesė ranką Merkel, švenčiant ir NATO plėtros jubiliejų ir švenčiant Europos Sąjungos. Įvairūs minėjimai vykdavo čia kaip vienybės simbolis. Dabar šitas vienybės simbolis po truputėlį, jis nėra visiškai nukirstas, matot, ne visas srautas yra stabdomas, bet pasirytinai pasienio kontrolės policija, tai yra pasieniečiai. Vėl įdėmė tikrina žmonės, žiūri pasus, žiūri veidus, ir tai tikrai nėra ekonominė tikrinimai, čia yra jau politinė sienų kontrolė. Tai žodžiu, tas tie didžiuliai pasiekimai Europai, kurie buvo pasiekti išeinant iš antrojo pasaulinio karo pamokų ir atkuriant Europos vienybę, ir jie yra laikinai kuriam laikui pristabdomi.